Tai trečioji mano konferencija taip pat bus susijusi su Marija. Čia kaip ir tęsinys tos antros konferencijos, tik tai daugiau orientuota į tą Marijos tarsi kančią ir išbandymą, kuris prasidėjo aišku nuo jos pat apreiškimo akimirkos ir kuris tęsiasi iki kryžiaus. Tarsi pavadinimas būtų Marijos širdis perverta kalavijo. Arba apie krikščionišką viltį, apie išbandymų kančios vietą bei prasme, žvelgiant į Marijos gyvenimą. Klausimas, ką Marija iš tikrųjų dėjosi į širdį. Kalbėjom apie jos vidinį gyvenimą, apie klausimąsi, bandymą suprasti jos gyvenimo, tiksliau, eigoje, kas vyksta su jos sūnumi, nes čia buvo jos didžioji misija. Aišku, kad žodžiai, kurie buvo pasakyti, ar įvykiai, kurie buvo įvykę, nuolat sukosi jos galvoje. Ir vienas iš tikrųjų buvo galbūt neraminantis žodžiai, tai, kuriuos jie išgirdo iš Simeono lūpų. Štai šis skirtas daugelio Izraelio nupolimui ir atsikelimui, jis bus prieš taravimo ženklas ir tavo pačios siela pervers kalavijas, kad būtų atskleistos daugelio širdžių mintis. Vėlgi vėl kalbame apie širdį, nekeista, bet šį kartą apie kitų širdis. Siūlau jums pradžioje apmastyti įvykį Jeruzalėje, kuomet Jėzus nesiklausęs tėvų pasilieka šventykloje. Čia pirmą kartą turbūt Marija susiduria su Jėzaus slėpiniu savo sūnaus, ne tik 12 mečio, bet jau kuris turi būti savo tėvo reikaluose. Kaip kasmet Marija ir Juozapas keliauja į Jeruzalę švęsti Velykų. Šį kartą Jėzui jau buvo suėję 12 metų, tad jie nusprendžia vestis jį drauge. Pasibaigus šventei ir vilkstinei iškeliaujant atgal, Jėzus be tėvų žinios pasilieka Jeruzalėje. Tuo tarpu Marija su Juozapu neradę Jėzaus keleivių būryje grįžta į Jeruzalę. Kai pagaliau tėvai po ilgų ir varginančių ieškojimų suranda savo sūnų, jo atsakymas ir vėl nustebina. Kam manęs ieškojote, ar nežinojote, kad man reikia būti savo tėvo reikaluose? Keistas Jėzaus elgesys, bet dar keistesnis atsakymas, kuris, manau, pribloškė tiek Mariją, tiek ir Juozapą. Tačiau, kas mane nustebina, tai Marijos reakcija. Kol ieškojo savo sūnaus, Jėzaus, kaip rašoma Evangelijoje, ji patyrė daug sielvarto, atradusi tarp mokytojų, labai stebėjosi, o grįžusi į Nazaretą, laikė visus įvykius savo širdyje. Pirmiausia, sielvartauti, ieškoti, stebėtis ir laikyti tuos įvykius savo širdyje. Šį kartą Marijos nuotaika visiškai kitokia, nei lankantis pas Elzbietą. Ir Marijos žodis Jeruzalėje visiškai kitoks, nei giedant Magnificat giesmę. Vaikeli, kam mums taip padarėjai? Štai tavo tėvas ir aš su sielvartu ieškome tavęs. Atrandant Jėzų šventykloje, Marija liūdna. Dievo vedimas ją visiškai prislėgė. Ji nesupranta Jėzaus žodžių. Ji ir Juozapas 3 dienas kankinasi jo ieškodami. Graikiškai sielvartauti žodis yra odunomenui, kuris vienintelis naudojamas būtent šioje evangelijoje, Luko evangelijoje. Šį žodį randame ir palyginime apie turtuolį ir elgetą Lozorių.
Turtuolis per visą gyvenimą neužjautęs prie jo durų gulinčio vargšo, dabar kenčia mirusiųjų pasaulyje ir vaitodamas sušunka: aš baisiai kenčiu šitoje liepsnoje. Tas baisiai kenčiu, tas pats veiksmažodis naudojamas graikų kalboje, kaip ir Marija su Juozapu, kurie kentėjo, sielvartavo, dabar kitų žodžių, ieškodami Jėzaus. Apaštalų darbuose, taip pat Lukas, tas pats rašytojas, rašydamas apie Pauliaus atsisveikinimą su Efezo vyresniaisiais, rašo: visi pradėjo graudžiai verkti ir puldami Pauliui ant kaklo jį bučiavo. Jie ypač nuliūdo, tas pats veiksmažodis, odunomenui, dėl žodžių, jog nebematysė jo veido. Marijos ir Juozapo kančia per tas tris niekaip nesibaigiančias dienas, nesurandant Jėzaus, yra panaši į kančią mirusiųjų pasaulyje, jeigu mes priimsim tą Lozoriaus ir to turtuolio palyginimą, taip pat į patiriamą sielvartą atsisveikinant su brangiu žmogumi. Šiuo atveju išmantuoju Pauliu. Ir štai į teisėtą motinos klausimą Jėzus atsako žodžiais, dar labiau, tam tikrą prasme, sustiprinančiai skančią: ką manęs ieškojate? Marija ir Juozapas nesupranta šių Jėzaus žodžių, toks atsakymas jau yra tarsi širdį perverintis kalavijas. Marija nebuvo apsaugota nuo išmėginimų, niekas nebuvo išmėginamas labiau už ją. Jėzaus elgesys ir žodžiai išties neperprantami jos motiniškai širdžiai. Klusnus Jėzus, esantis tobuloje bendrystėje su ja, labiausiai iš visų mylintis sūnus, ne tik nieko nesakęs dingsta, palikdamas susirūpinusius ir kenčiančius tėvus tris dienas, bet ir, o tai dar skaudžiau, jiems te pasako, kamgi manęs ieškojate. Pastebėkite, kad tai pirmi Evangelijoje ištarti Jėzaus žodžiai. Visa, kas yra pirma Evangelijose, būna taip pat svarbu, reikia atkreipti dėmesį, kaip ir pradžios knygoje, pirmi Adomo žodžiai, pirmi Dievo žodžiai ir taip toliau. Tai pirmasis Evangelijoje išgirstamas Jėzaus žodžius, kuriuo jis iš karto pasako, kas esas ir koks jo ryšys su Marija ir Juozapu. Jis yra jų sūnus, bet pirmiausia tėvų, dangiškojo tėvo sūnus. Jėzaus žodis Marijai yra ir keliantis kančią kalaviją, ir džiaugsmas, nes didžiausias jos džiaugsmas, matyti savo sūnų esantį tėvo reikaluose. Šis išmėginimas augina, dar plačiau atveria tikrąją Dievo žodžio prasme, leisdamas Marijai dar giliau įsiskverbti į tėvo ir sūnaus artumo ryšį. Tam tikra prasme, kad čia praplečia mūsų širdį arba ją išvalo, kad mes dar giliau įeidume tą Jėzaus vietą. Du svarbūs ženklai mums apreiškia didžiulį Marijos širdies atvirumą ir besąlygišką šio slėpiningo Jėzaus jai ištarto žodžio priėmimą. Pirmas dalykas yra tai, jog į netikėtą Jėzaus žodį Marija nieko neatsako. Bet kurie kiti tėvai, jūs, kurie vis tiek esate tėvai, auginate vaikus, kad panašioje situacijoje aiškiai parodytume savo vaikams vietą. Aš turėjau tą situaciją, buvo 3 metai, man atrodo 3 ar 4,
Suma, aš gyvenau Panevėžyje, išėjau į miesto centrą, aišku, tėvams rūpėjo po parduotuvės vaikščioti, man atsibodo ir aš vienas grįžau namo. Vienas, trijų metų ar keturių, aš nežinau, pamenu, bet tikrai mažas. Įsivaizduokit, kas buvo, kai grįžo mama, pamatė mane ramiai, mama paslapinėjo. Tai prisimenu, kad kailis buvo taip iškarštas. tai aišku, neliko jokių ten nuoskaudų. Dabar tik supranti, kaip mama turi ir tėvai išgyventi, kaip dingsta vaikas. Ir tu dar ieškai, ne tris dienas, ne tris naktis. Tai buvo kelias valandas, bet tai tik iš tėvų prisimenu, aš pats gal būčiau. Ne, prisiminęs esu, kad grįžau. Bet. Tai va, normali tėvų reakcija iš tikrųjų. Tris dienas pradingusiam ir taip atrėžusiam sūnui, net patys švenčiausi tėvai pirmiausia būtų įkrėtę į kailį, o po to pasakė, kaip tu drįsti mums šitaip atsakyti. Marija nieko neatsako. Ji nesupranta Jėzaus atsakymą, bet stengiasi priimti jį su tikėjimu. Antrąjį Luko perteikimą ženklą randame pasakojimo pabaigoje. Ta žodė aš jau jums kalbėjau, Marija laikė visus įvykius savo širdyje. Taigi Marija ne tik priėmė Jėzaus žodį, tai kas buvo pasakyta, bet jį saugo, masto, trokšdama suprasti, būti apšviesta. Marija yra išbandoma, bet ji išsižada savo žmogiškojo žvilgsnio, kad gyventų tik tikėjimu ir iš Dievo ateinančių suvokimu. Mes irgi apie tai kalbėjome, kad kaip mums bandyti suprasti savo gyvenimą ar išvelgti save ne žmogišku žvilgsniu, kuris daugiau vis tiek mes jungiam savo raciją, protą, bandydami paaiškinti, suprasti, kad viskas būtų, kaip sakyti, tvarkinga, bet bandyti suprasti Dievo žvilgsniu ir išlaukti to laiko, kad mes atsakymą gausime savo širdyje, kuris bus jau paprastas, bet kuris nekels jokių klausimų ir abejonių. Taigi, išsižavėti savo žmogiško žvilgsnio ir išlaukti to iš Dievo ateinančio suvokimo, kažkokių tam tikrų, galbūt skaudžių įvykių. Žinoma, jei išreiškia savo sielvartą, ką mums tai padarė, bet visiškai atsidavusia ir pasitikinčia širdimi priima Jėzaus atsakymą. Priima netgi nesuprasdama iki galo. Marija nebūtų stovėjusi po savo sūnaus kryžiumi, jeigu atrasdama Jėzų šventykloje dar nebūtų iki galo atidavusi savo proto ir širdies Dievo vedimui. Jei Jeruzalės šventykloje Marija dar paklausė Jėzaus, ką mums taip padarė, tai prie kryžiaus ji nieko nebesako. Ji neišsako jokio kodėl. Vienintelį prie kryžiaus nuskambėjusi kodėl ištarė Jėzus. Mano Dieve, kodėl mane apleidai? Ir turime pažvelgti į visus Evangelijoje nuskambėjusius kodėl. Į Marijos kodėl Jėzui, kodėl mums tai padarė, po to į du Jėzaus kodėl, į ištartą atradusiems išventykloje tėvams, kodėl manęs ieškojote, ir prieš mirštant ant kryžiaus sušuktą tėvui, mano Dieve, kodėl mane apleidai. Šie du kodėl lieka be atsakymų. Į šiuos klausimus atsakyti gali tik pats Dievas Tėvas. Ir šių kodėl esu patyręs ne vieną, mums kuriems tenka šiek tiek tos palydėjimo, turėjau du atvejus, vienas
kai atvažiavo šeima, tai reiškia vyras, žmona ir dukra, sūnus 20 metų nusižudo, taip prasme, šoka iš 12 aukšto, kadangi sirgo depresija. Ir tas klausimas, kodėl, suprantat, ką tu gali žmonėms atsakyti, kurie tiek apimti sielvartą. Ar kitas situacija, sūnus, kuris grįžta iš užsienio, tiesiog užsidirbęs pinigų, grįžta yra mamos gimtadienį, aš nežinau, ir viskas tvarkoje, ir mama išsiuntė į parduotuvę kažko tai nupirkti, ir jis pakliuoja avariją iš šitą vietą. Tikinti šeimą, taip prasme. Ir kaip tu atsakysi dabar, kodėl, už ką, dažniausiai klausia, ką mes padarėme, kad taip įvyko. Tai va, yra tie kodėl, kuriuos gali atsakyti tik Dievas Tėvas. Nepaisant to, tai labai dažnas klausimas, nuskambantis šventajame rašte, nes tai kiekvieno iš mūsų klausimas, kai mūsų gyvenimus paliečia kančia, išbandymai, nesėkmės ir netikės. Kodėl Dieve? Kodėl man? Ką aš blogo padariau? Ir Dievas nori, kad ištartume jam savuosius kodėl, kaip, pavyzdžiui, tai dažnai darydavo psalmininkas. Čia aš parinkau keletą psalmų. 42, 43, čia 44, net 88, čia keletą ištraukų. Kodėl viešpatė taip nuošaliai laikaisi? Kodėl slėpiesi, kai kenčiu nelaimę? Sakau Dievui, savo uolai, kodėl užmiršai mane? Kodėl priešų engiamas turiu nusiminęs klajoti? Apsalmė. Juk tu esi Dievas, mano tvirtovė, kodėl tad mane palikai? Kamgi turiu vaikščioti nusiminęs engiamas priešo? Arba atsibusk viešpatė, kodėl miegi? Kelkis, neatmesk mūsų amžinai, kamgi slėpi savo veidą? Kodėl užmiršti mūsų skurdą ir priespaudą? Ir taip toliau, ir taip toliau. Ta prasme, psalmės tai irgi yra ta puiki malda, mums, kai mes patys kartais nepajėgėme ištarti, kodėl, tai galime tai padaryti, kalbėdami ir gėduodami šias psalmės. Taigi Dievas trokšta, jog išsakytume jam savo liūdesį, savo skausmą, nerimą, baimės, nesupratimą. Tik svarbu galbūt tai daryti su tikėjimu, pasitikint, kad atsakymas ateis. Ateisime tada, galbūt, kada mes norėsime, galbūt atsakymas nebus toks, kokio mes norėtume, bet Dievas atsakys. Turime išlaukti, ištverti, galbūt iškentėti atsakymą. Ir laikui atėjus, jis mums padės atrasti ar suprasti išbandymą. Išmėginimas turi prasmę ir jį priimdama, išgyvendama, su juo sutikdama, Marija patiria naują slėpiningą džiaugsmą. Nieko nėra nuostabiau už tai, jog Jėzus yra Tėvo reikaluose. Tam tikras pereina į Jėzaus mąstymą, atsisakydamas savo jo supratimą. Marija po 20 metų patirdama turbūt patį didžiausią gyvenimo išbandymą, tai yra kryžiaus išbandymą, prisimins Jėzaus sakytus žodžius, argi nežinojote, kad man reikia būti savo tėvo reikaluose, ir šie žodžiai ją palaikys. Jėzus yra ten, kur turi būti. Ant kryžiaus jis yra tėvo reikaluose. Jos žmogiškasis protas nepajėgus suprasti Jėzaus slėpinio, bet jos motiniška širdis, išgryninta kančios ir laukimo, prie kryžiaus dar kartą ištars savo fiat, tebūnie. Tai vyksta manyje tavo žodis.
Svarbiausias dalykas, kurį turėjo Marija prie kryžiaus, buvo už kančią didesnis jos tikėjimas. Tikėjimas, kad kryžius yra ne pralaimėjimo, bet pergalės prieš mirtį ženklas. O tikėjimas yra tampriai susijęs su viltimi. Stovėdama prie Jėzaus kryžiaus, Marija dalyjosi su sūnumi ne tik kančia ir mirtimi, bet ir prisikėlimo viltimi. Būtų tik paskutinis žodis mirtis, tai Marijos tam ir nebūtų. Jei remtumės vieną, taip vadinamą Stabat Mater sekvenciją, Marija, kuris stovi prie kryžiaus, kurioje Marija vaizduojama liūdinti, prislėgta, verkianti, tai neturėtume visą apimančio prie kryžiaus stovinčios Marijos paveikslo. Jei Marija būtų tik liūdinti ir prislėgta, sunku suprasti, kodėl apie ją stovinčią prie kryžiaus kalba Jonas, kuriam kryžius yra išaukštinimo bei pergalės simbolis. Taigi stovėdama prie nukryžiuoto sūnaus, ji yra ne tik sopulingoji, bet ir vilties motina. Marija panašiai kaip Senajame testamente Abraomas, nematydama jokios vilties, patikėjo viltimi. Marija tikėjo, turėjo viltį, kad Dievas gali prikelti jos sūnų net iš numirusių. Turėti viltį, besiremiančią Dievo pažadu, žmogiškai beviltiškoje situacijoje, tai ir reiškia turėti viltį, nematant jokios vilties. Viltis remiasi Dievo pažadu, kad bus viskas gerai. Nors žmogiškai žiūrint, viskas yra beviltiška. Tai ir reiškia turėti viltį. Kodėl viltis, kaip teologinė dorybė, bet labai tokia svarbi Dievui, apie ką mums? Kodėl jis prašo, kad mes nuolatos juo viltumės? Nuolatos turėti viltį, nepaisant to, kad viskas sunkėja ir kad akivaizdi tikrovė vis paneigia kiekvieną lūkestį, reiškia labiau tikėti Dievu nei faktų akivaizdumu. Tikėti, kad Dievui nėra neįmanomų dalykų. Turėti viltį reiškia žinoti, kad dar galime ką nors nuveikti, net jei žmogiškai žiūrint tai atrodytų neįmanoma, kad nesame palikti tuštumoje ir paralyžiuojančiame neveiklume. Viltis Dievo sunkumuose reiškia pripažinti, kad jei nepaisant visko išbandymai tebesitėse, jų priežastis glūdi ne Dieve, kuris visuomet yra begalinė meilė, bet mumise. O jei priežastis mumise, vadinasi, dar galime ką nors pakeisti, dar privalome ką nors nuveikti. Ir galbūt jei tas nuveikti reiškia tik išperti. Štai kaip prašo danų filosofas Kierkegaard apie krikščionišką viltį. Čia eina ta pačia linkme, ką aš ir noriu perduoti. Kol žmogus turi užduočių, kol turi siekių, jis nėra paliktas be vilties. Taigi, jei man tektų sunkiausias žmogui bet kada tekusių likimų,
ir jei absoliučiai nieko nebūtų galima padaryti, džiaugčiausi turis vieną užduotį visą kantriai pakelti. Ir jei būtų pareikalauta kantrybės didesnės negu iš bet kurio kito žmogaus, džiaugčiausi turis dar vieną užduotį neprarasti kantrybės net tada, kai pasiekiama riba. Taigi net jeigu nieko daugiau negalėtume padaryti, kad būtų įveikta tam tikra sunki situacija, prieita riba ar aklavietė, mūsų žintų ir saugotų nuo vilties, nevilties, atsiprašau, viena didelė užduotis kantriai ištverti iki galo. Tokia buvo Marijos didžioji užduotis, kurią ji įvykdė iki galo, išsaugodama viltį prie kryžiaus. Taigi ne žodžiais, bet savo gyvenimu Marija mus moko, kaip išgyventi išbandymą, pakelti išbandymą. Jėzaus atradimo šventykloje išbandymas, kryžiaus išbandymas, viengimio jos sūnaus mirties išbandymas, suteikia šviesos visiems mūsų bandymams, išmėginimams. Kartais išbandymo prasmės nesupratimas kankina labiau nei pats išbandymas. Dievo tyla ir jo tariamas neveiklumas tampa skausmingesni už patį išbandymą. Dėl to ir kyla tas skausmingas kodėl, už ką. Jėzus pasako Marijai, kad jis yra tėvo reikaluose ir to pakanka. Marija besąlygiškai pasikliauja šiuo žodžiu, ji priima jį kaip šviesą viskam, ką teks patirti. Kai Jėzus miršta ant kryžiaus, kai jis paguldomas kapan, Marija jo tarsi neberanda. Ir jis sutinka jo neberasti, kaip kad sutiko jam pasilikus šventykloje. Jėzus nuo jos pasislėpė, jis dažnai pasislėpė ir mūsų gyvenime. Marija visiškai neturtinga ir atsidavusia širdimi priima faktą, kad Jėzus atsitraukė. Ji negina savo kaip motinos teisių, tačiau jo širdis dega naujų troškimų. Kai Jėzus iš jos buvo paimtas, ji patyrė išmėginimą kaip giesmių giesmės mylimoji. Savo guolį per naktis ieškojau to, kurį myli mano širdis. Ieškojau, bet jo neradau. Turiu tad keltis ir išvaikščioti miestą, gatves ir aikštes. Turiu ieškoti to, kurį myli mano širdis. Išbandymas, kančia, net ir Dievo tyla, gali išžiebti mūsų širdyse naują liepsną, nes meilė stipri kaip mirtis, aistra nuožmi kaip šeolas, jos kaitra kaip ugnies kaitra nenumaldoma liepsna. Tik šią dieną, rekolekcijų dieną, atneškime Dievo akivaizdo visus savo išbandymus, kančias, nesupratimus, peržvelkime juos kartu su Marija, išsakykime Dievui savuosius, kodėl mums ar man tai padarei. Tačiau užtarkime juos su tokiu pat širdies nuolankumu ir neturtu, kaip tai padarė Marija. Kai tikėjimu priimsime nesuprantamą Dievo vedimą, Jėzus apreikš mums kryžiaus slegiančio širdį skonį paslėptą prasmę.
Dažniausiai priimame tai ir pritarėme tam, ką suprantame. O Marija priima nesuprasdama, garbinančią ir iš anksto Dievui atiduotą širdimi. Ir kaip tik todėl, kad Marija viską priima besališkiškai, dar nesupratusi, ji atsiveria naujai šviesai ir patiria slėpiningą džiaugsmą, ne pasauliui suprantamą, bet gilų iš kryžiaus trykštantį džiaugsmą. Dėkingas, kad išklausėte kantriai ir tyliai. Na, tai manau, kad vėlgi ir Marijos pavyzdys, turime iš jos mokytis, nes dažnai mes įsivaizduojame, kaip jau šventa, tai tarsi nepaliesta nei kančios, nei kažkokių išbandymų, dėl to, kad ji nekaltai pradėtoji, bet ji gyveno pilną žmogišką gyvenimą ir mes turime pilną teisę, na, prasme, remtis į ją, kad ji būtų mūsų gyvenimo pavyzdžių ir ypač tomis sunkiomis akimirkomis nebijoti prašyti jos pagalbos, jos užtarimo. Būtent mūsų